mokame groti vieną iš standartinių ritmų. Vienas, du, gesinam trys ir grįžtam keturi. Jeigu jums nepatogu grįžti su nykščiu, nes kartais čia nusidrožė truputį pirštas, galit grįžti su pirmu pirštu ar antru. Kartais šitas ritmas grojamas ir užgaunant stygas gesinant tokiu būdu vienu. Arba dabar, kaip vadinama fingerstyle stiliui, dar stipriau užgaunamas su nykščiu. Taigi ritminė figūra gaunasi tą patį. Įsirinkit savo patogiausią. Arba, aišku, pasimokite ir visus tris būdus. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Jei tau 39, o tavęs dar nieks nemyli, palanga nepadės. Sakau tau iš širdies. Nepadės. Jei tau 39, telefonas guli tyliai, tyliai ant kėdės. Gal jau užteks liūdėt. Metas pajūdėt. Tau ne 37, kad tu būtum nuobodus. Ir ne 42, kad nebūtum įdomus. Ir man keista, ko tu tyli. Keista, ko tu tyli. Tau lyg 39. Atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje.